Laidą remia psichoterapeutas Maksimalietis bei jo knyga Totali blaivybė ar totali kontrolė. Kitoks pokalbis su Juozu Ruole. Netgi tų pačių vaisių mes neturim, tų tokių normalių, kokius vasarą, tarkim, ar daržovės, ar vaisius. Gerbiamoji, kopūstų turim, morką turim. Jonas, jo draugė Onutė, vaistininkė. Ko Jonas prašo, Onutė duoda. Ir nugalabija Jono bakterijas žarnyne. Kodėl čia vyram taip akcentuojat? Todėl, kad tu slopina prostatos įsidirbinėjimus. Penktadienį 16:30 ir 20:30.